Vyras išeina iš parduotuvės, apsidairo, dviračio nėra. Į čia kandis, vietinis, alhašas, prie jo prieein. A, girdi, nupirksi degtinės butelį, pasakysiu, kas nupisa tavo dviratį. Nu, tas vyras be jokių bazarų iš karto staigiai į parduotuvę nupirko degtinės butelį išneš. Tas kandis nieko nelaukęs atsidarė, butelį iškotinio. Išgėrė. Tas vyras, nu tai sakyk, ką girdi, kas pavogė mano dviratį? Kandis toks pasilėkė prie ausies. Jis sako, vagis. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.